Tele2 5G namų internetas pirmus metus net 50% pigiau, o 5G modemas tik 5 eurai mėnesiui. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų visų bankas arčiau jūsų. Sveiki, mėly bičiuliai, metas pokalbiui, laikykitės ten ir šį vakarą svečio kėdėje pasitikime Lietuvos ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Labas vakaras, premjere. Labas. Prašau. Seniai tiek plojimų turbūt nesat girdėjus. Jeigu meluočiau, sakyčiau seniai. O jeigu sakytume teisybę? Neseniai. Kada labiau jums labiausiai ploja? Per partijos suvažiavimą, aišku, kai kandidatė. Žinokit, tikrai ne, bet nematuojigi. Ingrida, aš galvoju, kaip struktūruoti mūsų pokalbį. Nes nėra čia taip labai paprasta, nes kandidatavimas į prezidentus, aš jau nebejoju, kad Agnė Širinskienė, sveiki Agnė, jau... Sveiki. Sveiki. Jau jinai rašo skundą VRK ir... Tai jinai jau rašė skundą apie laidą, kurios nebuvo, kiek aš... Taip, taip, ir apie... Čia inflagranti. Bet, pagavo, reikėjo aiškinti su VRK. Bet aš pagalvoju kitaip, pradėkime nuo tokių paprastų, smagių klausimų ir tada eikim tolin ir finišuosim. Nu, kur finišuosim? Bandyk. Bet vis dėlto, čia nėra pas labai lengvas, lengviausias ir smagiausias klausimas, bet turbūt karščiausias. Tai ar buvot pažiūrėt, kaip atrodo modernus, brangus, geri traktoriai, Macy Ferguson, John Deere ir kitas pasididžiavimas? Ar spėjot užmest akį bent jau į parodą? Nėra taip, kad būčiau nemačius gyvenime, kaip atrodo tie traktoriai, bet taip buvau susitikus su... kolegomis atvykusiais tais traktoriais ir organizatoriais, buvau susitikus ir prieš 2,5 savaitės. Tiesą sakant, kai žmonės sako, atvažiavom su traktoriais, todėl, kad mūsų niekas negirdė, tai sakyčiau, ne visiškai tiesa buvo, bet jeigu žmonės norėjo atvažiuoti su traktoriais, tai esam laisva šalis, džiaugiuosi, kad Vilniaus miesto savivaldybė sugebėjo taip tvarkingai viską organizuoti ir jie patys sugebėjo tvarkingai viską organizuoti. Premjere, iš tikrųjų, vienas tvarkingiausių protestų ir jis sukėlė tam tikrą nusivylimą kai kuriuose visuomenės sluoksniuose, kurie labai mėgsta prisikabinti prie, kaip dėlės, prilipti prie bet kurio visuomenės protesto ir tada jau jie tampa tokiais vos ne šeimininkais, tiesioginės transliacijos ir panašiai, šeimaršas į Vilnių. O čia vat nepavyko. Nu, ne visiškai taip buvo tokių veikėjų, kur ten grabą tasė, pavyzdžiui, kur mano žiniomis nėra ūkininkai, bet yra politikai, kai kurių partijų veikiantis, tai buvo tų žmonių, kurie ten, sakykime, su tam tikrų politinių atspalvių dalyvavo, bet matyt, kad visada tai būna. Bet nuo marginalų organizatoriai atsiribuoja. Bet o nėra taip, kad yra kiekvienam save gerbiančiam proteste vienas karstas yra privalomas? Aš skaičiau Marijaus Mikutavičius, man atrodo pastebėjimą, kad šiais laikais mados yra truputį kitos, gal reiktų nešturną, bet kiti žmonės sakė, kad urnų gal praeinantis nepastebėtų. Nepastebės, tai arba labai daug urnų reikėtų nešti. Jūs sakot, kad premjera, teiginys, kad vyriausybė neprigirdi, yra ne iki galo teisingas. Tai kaip jį traktuot, ar jums už kulė trumpamausis yra, ar viena ausim geriau girdit, nesakot, ne iki galo teisinga. Na, todėl, kad mes buvom susitikę sausio 8 turbūt dieną po trijų karalių, žodžiu, antrą savaitę šių metų, mes aptarėm tas pačias problemas, kurias aptarinėjom ir šiandien, ir netgi šį beitą buvom sutarę. Šį beitą. Ir netgi kolegos išėję iš susitikimo pasakė tą patį, kad sakė, jaučiamės išgirsti, ir netgi šį beitą sutarėm. O paskui tas taip tiesiog iš eigos pradėjo truputį naratyvas keistis. Tai žinot, visada tokiais atvejais pradėdė savim abejoti ir galvoja, kaip ten iš tikrųjų buvo. Ar buvai tam pačiam susitikime, gal tu buvai tuo metu kažkur kitur ar dar kažkur. O taip dažnai būna jums? Kartais būna. Žinokit, politikoje tokių atvejų, kai tarsi tau atrodo, kad tu girdėjai viską vienaip, bet žmonės, kurie ten pat buvo, paskui tą atpasakoja visiškai kitaip būna. O premjera, kaip pavyzdžiui, kas buvo, galbūt dabar galima jau prisiminti, kas buvo nutikę, kad formuodama vyriausybę jūs iš 3 milijonų Lietuvos piliečių žemės ūkio ministrų pasirinkote
nelabai gerai aplinkai vadovavosi ministrą, kurį išspyrė iš Skvernelio vyriausybės. Ir jūs radot vienintelį žmogų, kuris galėtų vadovauti žemės ūkiui ir dabar turbūt raškot vaisius. Na, visų pirma, tai ne visiškai tiesa. Todėl, kad du dalykai. Kęstutis Navickas, kaip jūs sakot, buvo išspirtas iš Skvernelio vyriausybės aplinkybėmis, apie kurią šiek tiek yra parašyta kabinete 339. Ir, bet buvo išspirtas. Jeigu taip vertinti, tai tada galbūt, bet aš turbūt tą veikiau kaip privalumą būčiau įvertinus. Bet juk netiesa, jūs gal pamiršote, kad iš pradžių kandidate į Žemės ūkio ministres buvo pasiūlyta visai kita kandidatė, bet ji netiko prezidentui, nors turėjo labai ilgą metę darbo tame sektorėje patirtį. Buvo ir kitų kandidatų, kuriuos aš kalbinau. Koks fopa įdomus. Aha, fopa, labai įdomus, kuriuos aš kalbinau, bet, na, čia gal tas kaltinimas kažkuria prasme Froidas toks biškį prašnekėjo, nes norinčių daug nebuvo, taip sakyti. Gerai, pakalbėkime dabar apie kitas temas, gerokai svarbesnės, manau, mūsų auditorijai. Kaip gyvena Perla? Kai išvažiavau iš Turniškių, tai gerai gyveno, man atrodo. O yra, žinant jūsų dienotvarkę ir jūsų užimtumą, ir kad darbo diena turbūt niekada gyvenime nėra pasibaigus 6 valandą, ką apie tai galvoja Perla? Nu, man atrodo, kad kai galvoja, jinai daug nesako, bet jau kai aš grįžtu namo, tai jau jinai tada galvoja, kad ką aš bedaryčiau, ji vis tiek turi kaboti ant mano rankos kaip beždžionė. Tai jeigu aš noriu dar dirbti, tada jį kabo ant rankos kaip beždžionė ir aš dirbu vieną ranką. Jeigu aš noriu kažką daryti kito, tai vis tiek kabos man ant rankos, nes nu jau dabar aš turiu, taip sakant, kompensuoti tą visą dieną, kurią praleidau bastydamas į nežinia kur. Tai jūs visą vakarą pravaikštot su šunim ant rankos kabančiu? Praktiškai taip. Paskui jinai namiego, tai tada jį kur nors prisitrina prie šono ir tada jau miega. Ar nesigilėt šitą sprendimą? Oi, ne. Aš kažkuria prasme galvoju, kad čia toks kažkoks gavosi tokia iš mistikos serijos, nes kai buvo čia tos visos istorijos su žmonėmis, kurie negražiai elgiasi su savo laikomais šunimis. Švelniai tariant. Na, ir nusikalstamai galbūt jau atskirais atvejais. Aš tuomet kažkaip pagalvau, kad nu, vat, kodėl aš negalėčiau vieno tokio šunyčio priglausti. Ir kai tą savo norą išreiškiau ir man pasakė, kad okay, man tik reikia, kad būtų mažiukas. Nu, kad aš galėčiau keliauti, jeigu ką, ta prasme, kad tai nebūtų didelis šuo, nes didelis šuo prie mano gyvenimo būdo, aš labai myliu visus šunis. Ta prasme, nėra šuns, kurio aš nemylėčiau, bet didelius šunis aš tiesiog laikau, kad jie labiau mano. Ta prasme, aš ir jorkšyras, kada nors praeitį, jeigu man būtų kas nors papasakos, aš būčiau labai ilgai juokusis. O praeityje tai kodėl? Koks tada buvo jūsų šuns etalonas? Nu, didelis, kovinis. Ne, Berno Zienhundas, Labradoras, meškos tos tokios geros. Tie, kur eina ir daužo. Tos, kur jeigu ateina vagis, tai atneš jam savo žaislų, dar gal kartais galėtų pažai. Tai va tokie. Bet ir ta šuo atėjo, ta prasme, aš sužinau, kad aš galiu ją pasiimti tada, kaip tik, kai jau aš turbūt gavau įgaliojimus formuoti vyriausybę ir man paskyrė apsaugą. Tai aš dabar galvau, ką dabar daryti, kaip tą šunį pasimto šuo Kaune. Tai man tą šunį atvežė per didžiulę pūgą, lapkričio pabaigoje buvo didžiulė pūga ir man tą šunį atvežė ir aš šuns buvau neturėjusi kito laiko, turbūt kokį 10 metų. Ta prasme, po paskutinio šuns buvo labai ilga pertrauka. Tai šiek tiek įgūdžiai buvo parudyje. Visiškai, visiškai ir man tą šunį atidavė ir aš staiga taip kaip su tuo leliuku būna, kad iš kurios vietos dabar tą šunį imti. Bet mes greitai susigyvenom ir vienintelis dalykas yra, kad nu, ji nėra labai draugiška. O! Įdomiausias toks dalykas. Kai manęs nėra, ji labai draugiška. Bet čia, žinot, kaip sakoma, koks šuo, toks ir šeimininkas. Bet kai aš esu, gera mintis, bet kai aš esu, aš ją visiškai sugadinu, tada visi žmonės, kurie yra aplink, daugiau mažiau neįtinka. Lygiai tas pats kaip ir politiniam gyvenime, iš principo. O šiaip, koks, ką reiškia, nedraugiškas, tai kaip su kitais šunim, pavyzdžiui, sutarė? Nelabai mėgsta kitų šunų, buvo sesuo atvažiavusi su savo šuniu, aišku, ten galbūt ir amžiaus skirtumas, nes jo šuo jaunas,
labai nori žaisti, o Perla jau tokia vis tiek laiko, kad jau jinai nu, turi rimtesnių užsiėmimų. Tai kaboti ant šeimininkės rankos. Kaboti ant rankos, arba ten jau kur nors užšokti ir pasislėpti nuo to šuns, kad jisai jos nepersekiotų. Tai taip jinai, sakykim, oriai abejinga, bet žmonėms nu, nėra labai draugiška. Ingrida, labai svarbus klausimas. Aha. Viens ant vieno. Perla ir Grikis. Tikrai, nu, sutinka, čia yra labai svarbus momentas. Už ką statot? Ne, bet čia objektyviai reikia vertinti. Grikis, žinokit, aš mačiau, mes matėm, nespirtas iš... Aš turiu pagrindo nebūti tikra dėl rezultato. Ir pasakysiu, kodėl. Todėl, kad kaiminystėje, na, už tvoros gyvenantys žmonės įgyjo šunį tokį, kaip gerbiamas Grikis. Tai kai gerbiama Perla ir gerbiamas šuo, tas kitas susitinka per tvorą, tai, nu, toj diskusijoje aš nežinau, kas laimė. Tiesą sakant, aš savo šunimu ir bandau eiti kuo greičiau iš ten namo. O čia yra tas gal, kur buvo tas legendinis toksai video filmukas, kur du šunys loja, siaubingai loja, tarp vartų stovintis. Tada atsidaro vartelį ir tada jie tokie ramus, nes jau vartelį atsidarė. Ta šuo gali pralysti pro Turniškių tvoros virbus ir jis kartą buvo tą padaręs ir paskui jį labai sunku buvo išvilioti iki pusę. Bet diskusija buvo, nu, sakyčiau, jau gal Seimo lygį. Labai karšta. Labai. Gerai, kada labai kitas svarbus klausimas. Ne vienas žmogus prašė manęs paklausti, tiksliau konkrečiai mūsų direktorė, kuri yra atsakinga už šunų tiekimą visai Lietuvai. Kada antra šuo? Iš pradžių man atrodė, kad Perlai patiktų antra šuo, bet dabar man jau taip nebe. Perlai tikrai patiktų antra šuo. Nu, patiktų tikrai Perlai antra šuo. Galim rytoj atvežti? Mes pagalvosim. Nes su dviem šunim rinkimus yra lengviau laimėti negu su vienu. Nepagalvojau. Mes pasitarsim su Perla. Ingrida, kaip atrodo gyvenimas rezidencijoje? Ar labai didelis pasikeitimas? Labai. Nuo Pavilnio? Labai. Kuo? Nu, tai vis tiek ne tavo namai. Mhm. Ir ta troba yra beproto didelė. Kiek ten yra? 600 kvadratų. 600 kvadratų. Aš suprantu, kad paksieniai patiktų, bet jums tai sunku turbūt. Yra 600 kvadratų ir 3 aukštai, tai reiškia 200 rūsys, 200 pirmas aukštas, 200 antras aukštas ir visiškai nefunkcionalu. Ta prasme, nu, ką aš noriu pasakyti, kad kai atvažiuoja mano sesuo su vaikais, tada mes jau netelpam penkiose tam name. Tokio užmanimo visa, bet aš kai būnu viena, tai nu, aš esu apgyvendinus tik tai kampą to namo, darbo kabinetą, virtuvę, ten kambarį, kur gali televizorių pasižiūrėti ir miegamai. Ir tiek ten to mano ir yra to gyvenimo. Bet vis tiek tai yra ne tavo namai, nes aš... Kai grįžtų namo, jau pas save namo, ten, nežinau, vasarą ko nors palaistyti, ar ten kažko pasiimti, ar skaitliukų nusirašyti, ar dar kažkokių dalykų padaryti, tokių būtinių, tai, nu, aš tada visą laiką galvoju, kaip aš labai noriu namo. Aš pagalvoju dabar, jeigu tiek kvadratų, tai Mindaugas Sinkevičius, jis galės du televizorius įsivežti, nes du televizorius turi pasiemti. Tai jam geriau negu jums su vienu televizoriu. Ten didesnė problema yra ne televizorius, ten didesnė problema yra šildymas, todėl kad kai ateina žiema, tai temperatūrinis režimas būna toks maždaug, kad Rusija yra taip karšta, kad gali vaikščioti su maike. Tam pirmam aukšte, tokiam living toj erdvėje yra, nu, taip normaliai vaikščioti su mėgstuku, o jau ten, kur miegi, tai jau reikia nerti į lovą taip, kad greičiau užsiklotum. Eini į viršų apsirenginėjai, eini į apatinį. Absoliučiai. Ingrida, ar esat pametus šunį namuose? Esu. Perlą esu pametus taip. Namuose. Tikrai yra tai buvę. Aš pagalvoju, kad turėtų. Aš kartą parėjau iš darbo ir nėra šuns. Ir aš taip išsigandau ir pradėjau lakstyti po visą tą didelį namą ir pradėjau ją šaukti ir sakau, Perla, kur tu esi? Ir visais būdais ten kažkaip niekaip. Ir paskui kažkas man toptelėjo į galvą, kad reikia užlipti miegamą ir pažiūrėti, gal nei mano lovoj miega. Ir aš ją ten radau.
Tai buvo pirmas kartas, kai aš supratau, kad tada, kada manęs nėra, jinai užlipa į antrą aukštą. Atsigula į lovą. Užsirioklina į lovą ir tenai miega. Yra dar tai laimingas šonės. Pavyzdžiui, mes turime vieną šonį, kuris negali užlipti ant lovos, nes kojas per trumpas. Ir tada... Na, jis taip iš toli tokį yra ištaisusi tokią trajektoriją, bet jinai sugeba. A, jis pasiskaičiavo, kad reikia įsibėgėt, atsispirt štai. Taip, turi kažkokį kampą, iš kurio užšoka. Nors irgi kojos nėra labai ilgos. Per šitos metus, per šitos perturbacijas, pirmyrė, turėt normalias atostogas? Nu, kas yra normalios atostogos? Tokias, kur pailsi. Tokias, kur nesužinai iš televizijos, kad tavęs jau laukia grįžtant, tai turėjau 23 metais ir net buvau sugebėjusi išvažiuoti į Latviją. Oho! Savaitėje atostogų, kurią ten praleidau su seser šeima ir su visais šunimis. Ir tiesą sakant, nebuvo taip, kad visą laiką reikėtų sėdėti ant pašto ir ant kažkokių messengerių ir ten kažkokius dalykus tvarkyti, taip kaip buvo 22 metais. Mm. O 21 metais, kadangi jie buvo tokie covidiniai, nu tai ten tų atostogų, nei ten labai ką ten prie atostogausi, nei ką. Niekur nuvažiuosi. Bet to buvo migracija tuomet vasarą, ta prasme, ten nebuvo kalbos apie atostogą. Kokia paskutinė skaityta knyga, su kurią paėmėt į rankas. Dabar šitoksai blicas mus. Papasakosiu, kaip buvo. Jau labai labai senai norėjau gauti man to domėno knygą. Ir nu, vis kaip ten nueisi kito knygino ir pasimsi knygą. Nes aš kažkaip vis iš knygino mėgstu knygą nusipirkti. Man užsisakymas knygų nelabai gaunasi. Nu, būna, kad aš užsisakau knygas, bet labai retai. Nors šiaip kitus dalykus esu linkusi užsisakyti be problemų. Ir šeštadienį ryte... Kažkaip vaikščiau parduotuvėje ir galvojom, kaži gal yra Rimi prekybos centre man to domėno knyga. Bet galvojau, ne, turbūt nebus. Bet gal reikia nuėti pasižiūrėti. Ir ten buvo viena. Ir aš ją nusipirkau šeštadienį ryte ir sekmadienį naktį pribaigiu. Tai va, tai paskutinę knygą aš perskaičiau savaitgalį ir ją perskaičiau per vieną parą. Kiek žinau, kad man dabar galvoju, man atrodo, kad jūs kažkur meluojat. Mhm. Dėl tokios priežasties, nes jūs komentuodama Austėjai Landsbergeniai rašėt apie šitą situaciją. Kai paėmiau šeštadienį ryte adomėno knygą, tai net eidamas ribos maišyti negalėjau padėti. Taip. Tai dabar palauk. Vienoj rankoj knyga, kitoj rankoj perla. Kaip jūs ribą maišėt? Perlą padėjau, nes savaitgaliais jį kartais ne visą dieną kabo man ant rankos. Bet maišiau sriubą su knyga. Laukit antros dalies. Čia yra labai įdomus sprendimas. Tas ir yra bjauriausia, kad kai aš perskaičiau tą knygą, aš pagalvojau, kad labai nesažininga. Kodėl? Ai, dėl to, kad reikia laukti. Dabar reikia laukti. Nes paskutinį kartą taip laukus esu kito Hario Poterio. Bet... Premjerai, Harry Poterį Rowling rašė kaip laikrodis. Jūs gal tikrai turbūt nesat labai didelė gal Džordžo Martino gerbėja, kur... Ne, nesu. 11 metų mes laukėm. Ne. 11 metų. Nesu. Tai yra turbūt tos sagos, kurios manęs visiškai neužkabino. Ir aš kažkaip su sostų karais nesusidraugavau. Ne. Žiedų valdovas ir Haris Poteris. Bet jeigu man reikėtų rinktis, tai vis tiek būtų Haris Poteris. Ok. O koks mėgstamasis veikėjas ne iš trijų pagrindinių? Iš Hario Poterio. Hagridas. Ir Dobis. Hagridas ir Dobis. Nu, čia jau paėmė taip va, jau auditorija, kaip turi būti. Kaip Dobis. Taip, reikės šitą išnaudoti mums kitose laidose. Gerai. Paskutinis matytas filmas, kuris paliko įspūdį. Aš su filmais turiu tokį sudėtingą santykį. Aš nemėgstu žiūrėti filmų. Mhm. Tiesiog tingiu kažkaip. Man retai būna taip, kad mane filmas užkabintų ir aš labai labai gerai jausčiausi jį žiūrėdama, nors esu mačius tikrai ne vieną gerą filmą ir tai paradoksaliai gana, nes, pavyzdžiui, kokius nors ten Larso von Trier'o filmus arba tą patį Žiedų valdovą, kur ten 3 valandas tęsiasi, aš tikrai galiu smaksoti visiškai, visiškai komfortiškai, bet šiaip, kad aš susimotyvuočiau eiti į filmą, labai retai man tas pavyksta, bet aš stengiuosi eiti į lietuvių autorių filmus, tiesiog iš tokios nuoširdžios pagarbos mūsų kūrėjams. Ir paskutinis filmas, kurį mačiau, kaip tik buvo Marijos Kaftaradzės, tu man nieko neprimeni, nes aš buvau pražiopsojusi premjerą ir tiesiog tą filmą pasižiūrėjau vėliau atskirai. Ir tai be galo jautrus, be galo nuostabus, be galo toks švelnus filmas, man labai labai patiko. Ir čia, nu, su lietuvių kino kūrėjais, mano tas sentimentas yra toks, kad man čia, kadangi mūsų,
Tai aš visą laiką labai noriu pasižiūrėti, ką jie sukūrė. Bet šiaip, vat, nu, apskritai galvojant apie filmą, jeigu man reikėtų, pavyzdžiui, pasakytų, pasimk ten filmą kokį nors į negyvenamą salą ar ten kažkokius filmus, tai aš pasimčiau Brolius Koenus, viską. Ir, ir serialą Yes Minister, Yes Prime Minister, kur, ta prasme, vat, Britų sena komedija, taip kaip apie serialus, kai žmonės kalba, daug serialai, ta serialas, na, aš ten žiūrėjau, parom, gulėjau, ten trečias sezonas, 15 sezonas ir taip toliau. Nu, aš nelabai šitą suprantu, manęs kažkaip neužkabliuoja. Kažkada, kai pradėjo per televizorius rodyti ten tuos kažkokius įdomesnius amerikiečių serialus, ar ten Ella McBeal kokią nors, ar Daktarą Hausą, aš vis bandydavau žiūrėti, bet visiems kažkur nutrūkdavau. Tiesiog man atsibosdavo kažkada ir aš tiesiog pamesdavau ir jau toliau nebe, paskui, kai vėl įsijungdavau, nebesuprasdavau ten, kas ten atsitiko. Kas ten su kuo susipyko arba vedė arba mirė ir tiesiog ir ten ir pasibaigdavo. O vat Britų sena komedija, tokia kaip Faultis, kaip Yes Minister, Prime Minister, Keep Up Appearances, nu vat tokia, vat tai man patinka, vat aš tuos serialus mėgstu atsisukti ir vis pasižiūrėti. O Yes Minister, Yes Prime Minister, tai dar ir labai tikroviškas. Taip, ten yra tikrai senosios komedijos šedevras. Tai turbūt... Premjerą klaust, Oppenheimeris ar Barbė nebeliko prasmės. Barbė mačiau. Barbė matė. Barbė mačiau. Po viso šito, reiškia, pasakojimo, kaip jūs nežiūrit filmų, jūs Barbė matė. Barbė mačiau per šventes, kaip tik atsisėdom ir pasižiūrėjom su sester šeima. Tai jie mane vat, kartais į filmus kažkokius tokius įtraukė ir sesuo sako, pažiūrim Barbę. Nu, pažiūrim Barbę. Fainas filmas. Beje, bet jeigu, vat, pavyzdžiui, man būtų kas nors iš mano draugų pasakęs, einam žiūrėti Barbę, aš būčiau turbūt sakęs, nežinau, gal kažką ten... kažką. Vargiai, ar būčiau labai susimotyvas, bet šiaip filmas fainas. O Oppenheimerio dar nemačiau. Ar yra laiko nuėti teatrą? Yra. Kada buvot, koks spektaklis? Šito aš dabar neatgaminsiu, bet paskutinė premjera, kurią mačiau, tai buvo Raganosiai dramos teatre. Bet... Kaip jums Raganosiai? Įdomi mintis. Raganosiai tikri, tie iš Afrikos ar... Ne, spektaklis, aš irgi neseniai mačiau. Jūs neseniai matėt, aš mačiau, kai buvo premjera. Tai nu, man patiko. Okay. Man patiko. Man tikrai patiko, bet aš mėgstu filharmoniją, mėgstu muzikos nueiti klasikinės pasiklausyti ar kokio nors džiazo ten. Ta prasme, aš renginiuose mėgstu dalyvauti. Gerai, čia dabar tokie keli klausimai. Vienas ar kitas pasirinkimas čia buvo, Oppenheimeris ar Barbė. Kitas pasirinkimas. Lietuvos pergalė Eurovizijoje ar Žalgirio pergalė Eurolygoje? Kas jis labiau nudžiugintų? Čia tas vat rinkiminis klausimas yra, kur... Aš tai visiškai rimtai dabar bandau atspėti ir vis dėlto galvoju, kad Lietuvos pergalė Eurovizijoje, nes nu jos dar nebuvo. Jos dar nebuvo, taip. O 99-ais jau šitą turėjom Žalgirio pergalę. Kas jūs labiau nudžiugintų, Matijošaitis kalėjime ar pabėgęs į Rusiją? Čia toks iš karto toks švelnus perėjimas nuo... Žiūrėkit, joks žmogus kalėjime manęs, nu, dėl to, kad jis kalėjime nedžiugina. Ir celofanas nedžiugina, kad jis kalėjime? Mane liūdina, kad celofanas prisidirbo tiek, kad jį reikėjo pasodinti kalėjimą. Tai, kad jis sėdi kalėjime, tai yra natūralus dalykas. Ta prasme... Šiaip, teisingai, taip. Jis... Gamta. Čia gamta. Ta prasme, jis neturi nei džiuginti, nei nedžiuginti. Taip. Jeigu mes tikim teisingumo sistemą Lietuvoje, aš tikiu teisingumo sistemą, tai tiesiog toks teismo sprendimas ir taip turi būti. Tai jeigu ponas Matijošaitis nuspręstų pabėgti Rusiją, čia gal klausimas būtų, ar mane tai nustebintų? Vis dar nustebintų. Ar jūs tikit, kad Vičiūnai kada nors pasitrauks iš Rusijos? Nuoširdžiai? Taip. Netikiu. O ar tikėjot? Nuoširdžiai? Taip. Netikėjot. Bet dabar šiek tiek, staptirkim šiek tiek rimtes, ta pačia tema šiek tiek rimčiau. Vis dėlto, vienas pagrindinių politikų, antrojo miesto meras, dviejus metus finansuoja rašistų okupantų armiją, savo mokesčiais prisideda prie Ukrainos žmonių žudimo ir mes neturim kaip valstybė absoliučiai jokio sverto. Didžiausias svertas, kurį pritaikė valstybė, tai yra prezidento, šalies vadovo pamurmėjimas, kad nu, gal reikėtų nu, kažkaip gal
Nu, va, toks buvo. Čia yra, kaip jau, normalus demokratinis procesas, kad, nu, verslas yra verslas ir laissez-faire. Ar mes esam, nu, truputėlį liurbiai? Ne, aš nemanau, kad mes esam liurbiai, bet aš manau, kad tai yra moralės klausimas, ne teisės. Ir dėja, bet ypatingai kalbant apie politikus, na, tu politikas esi tol, kol žmonės mano, kad tu juos atstovauji ir tu esi vertas jų pasitikėjimo. Dėl kokių priežasčių žmonės mano, kad va, tokie politikai yra verti pasitikėjimo, man į šitą klausimą daug sunkiau atsakyti, negu į klausimą, kodėl tie žmonės, kurie uždirbinėja pinigus, bando uždirbti paskutinį pinigą, kiek tik tai gali, iš, net iš tokių situacijų, kurios yra morališkai, tarkim, ne tai, kad neskanios, bet jau ir neteisingos. Ta prasme, kur jau nebėra pilka, o jau yra juoda arba balta. Bet no, ponas Matijošaitis pasakytų, kad jis ne vienintelis toks. Ir tokių verslų yra ne tik Lietuvoje. Bet čia jau mes kalbam nebe apie verslininką, o apie politiko poziciją. Ir tam, kad tu būtum politikas, kad tu atstovautum žmonės, tai turi kažkas rinkti. Tai čia, man atrodo, yra ir kitų moralės tokių situacijų, kai žmonės pasirenka kažką, kas nu, tau atrodo keista, kad va, toks pasirinkimas apskritai yra. Bet kadangi nu, demokratijoje vis dėlto žmonės renkasi, tai tą pasirinkimą tenka gerbti. Nes nėra baudžiamo nusikaltimo, pavyzdžiui, dėl kurio ponas Matijošaitis negalėtų Taip. Kandidatuoti. Aš kalbėjau labiau apie tai, kad apie svertus, kad galbūt... Na, ne taip paprasta būtų su juo, kaip žinia, nesusijusiom įmonėm Šarūno Matijošaičio laimėti milijoninius konkursus ir Lietuvos kariuomenėje ir valstybinėse struktūrose. Čia yra tokia, čia turbūt jau yra teisės problema iš tikrųjų, todėl kad reputacija yra, nu, toks gana trapus dalykas. Na, pavyzdžiui, dabar mes turim diskusiją, mačiau ir kai kurie mano Facebook'o draugai diskutuoja apie tai, kodėl negalima kažkaip labiau nubausti arba bent jau pradėti rimtus tyrimus prieš įmonės, kurios dalyvauja kažkokiose sankcijų apeidinėjimo schemose. Ten. Todėl, kad kas yra didelė žala, yra neaišku. Ne? Tai, nu, gerai, galim įrašyti kažkokią tai sumą, ten, sakykime, 500 eurų yra didelė žala, 499 jau nedidelė tada išeitų tarsi žala ir visą laiką tu esi tokioj pilkoj terpiai, bet vis dėlto didžiausias klausimas yra, o kaip vertinti reputaciją. Nes šiuo atveju yra formalūs reikalavimai įstatymuose, kurie tarsi yra nustatyti tam, kad institucijos negalėtų piknaudžiauti, a ne tam, kad jos turėtų formalius kriterijus, pagal kuriuos privalo pasirinkti ir kai tik tai tu įtrauki į pasirinkimą, kas galbūt žmogiškai mums atrodo labai teisinga, kažkokius tokius vertinamuosius dalykus, va, reputacija, kažkas, nu ir čia jau pasidaro ta tokia trapi riba, kur jeigu tu priėmėjai sprendimą, nu žiūrėk, ar rytoj kas nors neužduos klausimą, o kodėl tu tokį sprendimą priėmėjai, kur tavo to sprendimo teisinis pagrindas ir galbūt tu tą padarėjai, nu va, neužačiu, ne, nes tie žmonės, kurie nukenčia, tarkim, dėl tokio sprendimo, jie juk taip pat turi ir teisininkus, ir galimybės bylinėtis. Mūsų problema yra kokia, kad kartai žmonės šaukiasi sprendimų, kurie, nu, tikrai būtų įgyvendinti Rusijoje, Baltarusijoje ir visur ten, kur nėra teisės. O mūsų erdvėje, mūsų valstybė ir ta erdvė, kur mes gyvename, yra vis tiek teisės viršenybės erdvė, kur yra įstatymo viršenybė, kur yra nepriklausomi teismai, kurie sprendžia įvairias situacijas, kada pasidaro ginčas ir todėl tai tokie labai greiti nutarimai, kad va taip turi būti, nu, mum taip atrodo. Ta prasme, reikia suprasti, kad mum taip atrodo ir mum taip gali atrodyti ir mes visi turim teisę turėti savo nuomonę, bet vis dėlto teisė nėra toks dalykas, kad yra tai, kas mum atrodo. Mm. Gerai, keliaukim toliau prie dar pasirinkimų. Pavyzdžiui, toksai, kadangi jau suprantu, kad toliau kažkur važiuoti dabar negali, tai jeigu laisvas pasirinkimas, atostogos Lenkijoje ar atostogos Latvijoje? Latvijoje jau buvau, tai dabar jau į Lenkiją. Tai dabar jau Lenkijoje. Esat buvus Lenkijoje atostogauti? Pirmą kartą turbūt, kai man buvo kokį, nežinau, 17 metų, kada pačioj, nu, jau sovietmečio pačioj pabaigoje. Kur buvot? Buvau Sopote. Mazūrose. A, prie ežerų. Gerai. Dėl ko, kas labiausiai vis dėlto kaltas dėl visko Lietuvoje, Landsbergis ar Kubilius? Ne, aš manau, kad Landsbergis, bet paradoksas yra tas, kad neaišku, kuris Landsbergis. Yra, dabar jau nebeaišku. Yra toks.
yra toks jungtinis veikiantis asmo personažas Haradžiukį, net gal kažkuria prasme, kuris vadinasi Landsbergis, bet kuris ten Landsbergis konkrečiai tai yra? Kolektyvinis Landsbergis. Kolektyvinis Landsbergis. Gerai, grįžus gyventi į Antakalnį, kas būtų blogiausias kaimynas kitame bute? Širinskienė, Gražulis ar Žemaitaitis? Kaimynas yra svarbus dalykas gyvenime. Bet... Nu, kadangi nei prie vieno arti negyvenau, tai kažkaip man sunku nuspręsti, aš tik tai kažkaip, kadangi su Gražuliu dirbau vienam komitete, tai turiu pasakyti, kad kai mes su Gražuliu dirbom vienam komitete, tai jis, nu, negaliu pasakyti, kad būtų ten labai kažkaip agresyviai reiškiasis, nes salė, Seimo, kai yra kameros ir kiti dalykai, tai truputį yra kitas dalykas, bet kai tu tokioj kažkokioj uždaresnėjai grupėj kažkokius tai svarstai klausimus, tai tiesą sakant, man labai net nebuvo kažkokios didelės problemos, kad aš komitete turėjau Puteikį, Gražulį ir Maldeikienę kurį laiką. Tai, super trijo. Jo, nieko. Tai susikalbėdavom kažkaip. Tai todėl aš nežinau, koks yra Gražulis kaimynas, nei Žemaitaitis, nei Agnė Širinskienė. Manau, kad jin tiesiog dirbtų visą laiką. Aš greičiausiai irgi ir mes vieną kitai netrukdytum. Nu. Laisvas šiltas vakaras, telefonas išjungtas. Jūsų pasirinkimas ką veikti? Dėlioti puslą, skaityti knygą ar rūpintis bijūnai sode? Tai žiūrint, koks sezonas. Nu, šiltas vakaras. Jo, bet bijūnai nežydė, amžinai, žinokit, labai trumpai žydė. Tai... Gėlėmis sodė. Ir jais rūpintis nereikia, tu atsisėdi ir žiūri. Tai va toks rūpestis. Tai kai žiūri į bijūnus, gali skaityti knygą, gali dėliot puzlį. Tai trys viename. Vienoje rankoje knyga, kitoje rankoje puzlis. Ne, jau nežinokit, jau puzlis jau neišeina su knyga kitoje rankoje. Jau kai puzlį dedi, tai kokį tada... didžiausią puzlą esi sudėliojęs? Nes aš žinau, kad čia yra jūsų 5000. 5000. Kiek laiko užtruko? Na, neatsimenu ilgai. O kas buvo pavaizduota? Kažkoks vandenynas, ta prasme, toks dar beveik viskas mėlyna, ten be didelių užuominų. Tikrai daug kartų norėjau mest. Bet čia toks mano būda bruožas, kad aš daug kartų noriu daug dalykų. Čia komisarius Sinkevičiui būtų tikę tokį puzlą dėliotis vandenynų komisaras. Tai būtų... Čia buvo gerokai tokį virgis tapo komisarų vandenynas. Ingrida, jūs esat sakius, bendras gyvenimo tikslas, čia bendras paėmus, kad manęs nepykintų žiūrint į save veidrodį. Ar tikslas yra laikomas šio tikslo? Taip gal sakyčiau. Nepasiektas, bet laikomas šio tikslo. Kol kas pavyksta. Pavyksta. Jeigu mes pagalvotume dabar prieš perėdami prie probleminių dalykų, vis dėlto, ką jūs laikot didžiausią savo koalicinės vyriausybės sėkmę per šitos metus? Nu, vėlgi, čia toks, man visą laiką labai sunku atsakyti į klausimus tokius, kurie yra ten didžiausias, mažiausias, labiausias, nu tiesiog kažkaip, kai greitai reikia susiranguoti daug dalykų, kurie čia va taip prasisuko kaip kaleidoskopas per trejus su viršų metų, tai aš bijau, kad aš ko nors nepaminėsiu ir paskui labai graušiuosi savo, taip sakant, nagus ir galvosiu, nors neturiu šito įpročio, bet kažkaip galvosiu, kad kodėl aš... Jūs labai taip parodėt. Aš šito nepas... Nu, tiesiog taip būna paprastai, kai aš taip įsivaizduoju. Bet ko tikrai nesakysiu, kas yra didžiausia, tai tie dalykai, kurie, nu, gerai, kad pavyko, gerai, kad jie buvo tuo metu, kai, na, kad vyriausybė turėjo galimybę, sakykim, ten didinti atlyginimus, didinti pensijas, ten kažkokius spręsti kitus dalykus, bet nu, iš esmės tai čia ačiū ne vyriausybei, o ačiū tam, kad ekonomika augo, žmonės mokėjo mokesčius ir vyriausybės darbas buvo tiesiog rasti būdą, kaip išmintingai tai paskirstyti tarp amžinai konfliktuojančių reikmių, kurios nu, visada valstybė yra visada, taip sakant, ištekliai riboti, pageidavimai neriboti. Tai čia jūs nesakysit šito? Ne, aš nesakysiu šito. Šito nesakysit? Ne, ir vėlgi, kai kalbėsiu, daug vyriausybės darbų buvo tokių, kur, nu, da prasme, ar gerai, kad tvorą su Baltarusija pasistatėm? Nu, ką žinau, man, tiesą sakant, ta tvorą, nu, kaip daiktas, man jinai visiškai nepatinka. Aš laukiu tos dienos, kada bus galima ją išlydyti ir pastatyti paminklą Kalinauskui iš to metalo, kurį ten sunaudojom. Kai jau Baltarusija bus laisva, bet suprantu, kad teks kurį laiką palaukti.
Man truputį kiti dalykai, va, iš šito sezono politinio, ir aš gal žiūriu ne tiek į vyriausybę, nes, nu, sakau, daug dalykų. Gerai, imkime apskritai. Apskritai, aš žiūriu, va, į šitą kadenciją. Ir man čia yra turbūt keli tokie klausimai, kur aš kai kam nors pasakau, tai žmonės kelia antakį, sako, nu, nesuprantu, kaip galima, va, tuos dalykus išryškinti, nes atrodo, kadgi reikia visada girtis kažkokiais ten kilometrais kelio, va, kad gynybai ten finansavimas padidėjo, dar kažkas. Man asmeniškai šitos kadencijos turbūt svarbiausi sprendimai buvo, tie, kurie buvo politiniai sprendimai, buvo du. Tai buvo pavardžių ir vardų rašymas. Po 30 metų, nu, patikėkit, yra didelės satisfakcijos jausmas, kai tu pagaliau sugebi kažkaip rasti Seime konsensusą šitam sprendimui. Ir kitas sprendimas buvo, kuris buvo mano pasiūlytas ir kur man atrodė, kad jį būtinai reikia padaryti ir Seimas jį priėmė, tai dėl kompensacijos už nusavintą okupacijų privatų Lietuvos žydų turtą. Mm. Kadangi tai buvo tokia, nu, moralinė skola, kurios mes niekada negalėsim atiduoti, mes niekada jos negalėsim išmokėti, galiausiai žmonių, kurių tas turtas buvo didžiąją dalimi nebėra, dėl to, kad jie yra nužudyti, nėra jų palikonių, bet man kažkaip tą skolą sugražinti, ją pripažinti ir sugražinti buvo asmeniškai labai svarbu ir aš labai džiaugiuosi, kad tą pavyko padaryti. O kitas, trečias dalykas, kuris jau yra nebe politinio sprendimo klausimas, o tokio galbūt buvimo istoriniame virsme klausimas, tai Konstantinopolio patriarchato bažnyčios atkūrimas Lietuvoje. Ir ne vyriausybė jį atkūrė drąsus kunigai, kurie buvo išmesti iš Maskvos patriarchato, bet tai, kad galima buvo dėl to, kas yra parašyta mūsų konstitucijoje, tikėjimo laisvė, užtikrinti mūsų bendrapiliečiams ir Lietuvoje gyvenantiems ukrainiečiams taip pat ir kitiem Lietuvos nuolatiniam gyventojams galimybę išpažinti savo tikėjimą be kompromiso su savo sąžinė, čia žinot, tai yra Konstantinopolio patriarchatas grįžo į Lietuvą po 400 metų. Ta. Ir kai tu esi kažkame, kas įvyksta po 400 metų, tai, nu, tas jausmas, aš nelabai galiu jį papasakoti, bet man tai yra toks tokio galėjimo prisiliesti, vat, prie didelės istorijos dalykas. Paskutinį kartą, kai mes kalbėjom su jumis, dar prieš kelis metus, tai į panašų klausimą atsakėt, kiek aš pamenu, tai kad pensijas išvagėt. Matot, kaip keičiasi viskas nueina taip dramatiškai. Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, gryną orą ir skaniausią juodą duoną. Kartos keičiasi, ryšys išlieka, visiems viena Agotos duona. Ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Kurkime ir aukime drauge. Girdė, aš dabar atsimenu, prieš 5 metus, beveik lygiai prieš 5 metus, mes sėdėjom trysę Klaipėdos arenoj su Gitanu Nausėda ir jumis, gėrėm nealkoholinį alų. Ta nuotrauka su bokalu ištiriažavo visi įmanomi. Niekas netikėjo, kad tas alus nealkoholinis. Niekas. Nesvarbu. Koks skirtumas. Nu, jis buvo nealkoholinis. Bet aš už jį atsiroviau kaip už alkoholį. Taip. Ir tas yra blogiausia, jis būtų bent jau alkoholinis ir būtų išgerdas alkoholinis. Bet, na, mes ten imitavom traukinių stotį, visa kita. Ir dabar, jeigu jūs žinotumėt viską, kas, nes tuo metu dar buvo toksai, na, aš sakyčiau taip, toks kaip politinis medaus mėnuo. Rinkimų kampanija įsibėgėja, visi reitingai rodo, kad 20 metai bus geri metai konservatorių partijai, ir ne. Ir jeigu jūs dabar, vat, staiga, tą vakarą būtumėt sužinojus viską, kas jūsų laukia. Jūsų kaip premjerės, vat, visus. Ir yra galimybė išgert bokalą ir išeiti iš stoties. Ir gyvent visai kitą gyvenimą. Kur ją galimybę būtumėt pasirinkti? Nebūčiau išėjus iš stoties. Nebūtumėt iš stoties išėjus. Būtumėt likus to bokalus ir tam traukinį. Ir su tuo pačiu Gitanu Nausėda. Ir pagalvoji, kokie draugai visi mes ten buvom. Kiek yra tiesos arba kiek yra logikos tam tikroje percepcijoje, kad Ingrida Šimonytė iš tikrųjų nenori kandidatuoti į prezidentus antrą kartą?
Bet reikia. Kodėl? Nežinau, tai klausiu, vat, kiek, nes yra tokia percepcija. Ir jinai, na, viešoje erdvėje sklando, na, nu, turi, kaip kažkas sakė, versija turi teisę gyventi. Galit ją paguldyti į lovą? Tai visokių tų versijų teko girdėti ir kad kažkam neleidau aš kandidatuoti dėl to, kad nusprendžiau kandidatuoti pati. Tai, nu, sunku visas tas versijas pakomentuoti, bet kad jau taip atsitiko, kad kolegos, kurie partijos, kurie kėlė kandidatūras, nusprendė, kad mano kandidatūra yra geriausia, tai kas aš esu, kad su jais ginčyčiausi. Ar jie nusprendė, kad yra geriausia, ar jie atsidarė Facebook ir sužinojo, kad jūsų kandidatūra yra geriausia, nes jūs jau kandidatuojat? Ne, tai ne tai buvo. Iš pradžių buvo keliami kandidatai, o paskui tie kandidatai, kurie buvo iškelti, jie turėjo arba likti, arba atsiimti savo kandidatūras. Tai va taip atsitiko. Kiek yra kalkuliavimo ir jūsų nuomonė, kiek yra logikos, nekalbant apie kairį sparną, kuriame ir populistinį sparną, kuriame ten jau kandidatų daugiau negu žuvelio prūdė, bet yra skaičiavimai iš rinkimų ekspertų, kad vienas dešiniųjų kandidatas, nu dabar mes turim du, ne, tai jūs ir Dainius Žalimas, vienas faktiškai garantuoja 99% išėjimą į antrą turą. Du kandidatai gali būti kaip tie du šunys prie Turniškių tvoros ir tarp jų gali praslysti kitas gyvūnas koks nors, sakykime tai, politinis gyvūnas. Ar jūs apie tai galvojat ir kiek gal manot, kad tai gali būti realu ir ar yra planas B? O jūs prisimenat 2019 metų rinkimus, kai tada dar prezidentas dabartinis buvo kandidatas ir buvo sakoma, kad du dešiniųjų kandidatai negali būti antram ture. Tiesingai, mes jį galvojam, kad Nausėda dešiniųjų kandidatas. Jo. Va, bet čia... Durniai, ne? Čia nebesvarbu, kur yra konkrečiai prezidentas, bet tiesiog tas naratyvas buvo. Ir aš labai dažnai girdėdavau tokį kaltinimą, kad kodėl tu kandidatuoji, tu padarysi taip, kad prezidentu bus Skvernelis. Ar jūs neatsimenat šitos kalbos? Ne. O aš atsimenu labai gerai. Tai tas toksai, nu, tas pranašavimas, nors dienų gale pasirodė, va, toks koks buvo, nu bent jau tada suvokiamas Gitanas Nausėda buvo kaip dešinės kandidatas ir mes abu buvom antrajam ture. Tai šiuo atveju aš gal truputį kitą komentarą turėčiau, kalbant apie Dainių Žalimą. Aš nenoriu čia į didelės kažkokias peripetijas leistis ir į kažkokius asmeniškumus, bet taip pasakysiu, teisėje yra tokia samprata kaip tikrieji šalių ketinimai. Tai man atrodo, kad mes ne visai tuose pačiuose rinkimuose kandidatavome. Arba kaip sako kai kurie žmonės, balčišė sindromas. Nu, nežinau, koks čia yra sindromas, nes tai nėra naujas dalykas politikoje. Ta prasme, tokių dalykų būna, kai žmonės dalyvauja kažkokioj labai matomoje kampanijoje, skaičiuodami iš tikrųjų kitą kampaniją, kuri bus vėliau, ne? Ir tai būtų Europos parlamentas ar Seimo rinkimai 20 metais. Aš manau, kad iš 24 metais, šių metų rudenį jau truputėlį man nuo to vaikščiojimo laike susimalė galvoje datos. Tai man atrodo, kad iš tų žmonių, kurie kandidatuoja prezidento rinkimuose, ir čia aš jau ne apie Dainių Žalimą kalbu, apie tarkim tos kairės ar populistinius kandidatus, ne vienas yra toks kandidatas, kuris labiau galvoja apie Seimo rinkimus, negu kad apie prezidento rinkimus. Ar apie mandatą Europarlamente, turbūt. Tai matot, ar žmogus dalyvauja Europarlamento rinkimuose ar ne, tai tą yra labai nesunku pamatyti, nes tie sąrašai yra kai kuriais atvejais žinomi arba bent jau bus žinomi tikrai per prezidento rinkimus. Ir kai tu esi pirmas numeris Europos parlamento rinkimuose, nu, tai veikiausiai tavo tikslai yra truputį kiti. Debatai vienas prieš vieną. Su kuriuo iš dabartinių pasiskelbusių būsimųjų kandidatų jūs norėtumėt praleisti valandą laiko, špaguodamasi, fektuodamasi ir šaukdami viens ant kito? Šaukt nenorėčiau ant nieko, o debatuoti tai turbūt galiu su bet kuriuo, bet nebūtinai. Su kuo būtų įdomiausia jums pačiai, kaip politikai?
Ne visus kandidatus dar žinom, tai gal nenoriu nei vieno nuvertinti, jau kai sužinosim visus, tai tada gal atspėsim. Bet principai jau visi išskyrus... Demokratų kandidatų dar nežinom. Nežinom, tai gal ir nesužinosim iki gegužės mėnesio, čia negali žinom. Gali būti. Gerai, pakalbėkim dabar truputėlį apie kitus dalykus. Kiek apskritai kainuoja politikui susivaldymas ir zlumas ir kiti dalykai? Nes aš dabar jūs pacituosiu, tas mano kartais užsikudakavimas... Arba labai didelės emocijos, jos nekelia įtampos kitiems žmonėm, nes žmonės galbūt tą labiau priima kaip pergyvenimo ženklą. Tai va tas užsikudakavimas. Jūs jaučiatės, kad per šitą kadenciją buvo momentų, kai užsikudakavo? Oi, tai žinom. Daug? Pakankamai. Bet, na, kaip pasakyti, aš esu tik žmogus. Ir man atrodo, politiko, aišku, yra dvi alternatyvos, kaip politikoj elgiesi. Gali politikoj atrodyti, o gali būti. Mm. Tai kai bandai atrodyti, bent jau man atrodo, kad tai yra labai sunkus darbas. Daug sunkiau negu būti, todėl kad tu visada turi prisiminti, tai kaip atrodo tas tavo vaidmuo iš tikrųjų, ir ar tai, ką tu dabar padarei, čia į tą vaidmenį įsipaišo ar neįsipaišo. Nu, kaip Markas Tvenas turbūt yra sakęs, kad kai nemeluoji, tai nieko nereikia prisiminti. Tai čia, manau, kad yra labai labai panašiai. Tai ta prasme, aš jau prisimu geriau tą riziką, kad nu, kartais tos mano būdo savybės galbūt netinkamoj vietoj arba netinkamu laiku pasireiškia tokia aštresnė forma, bet taip kaip su sarkazmu, žinot. Daug žmonių jo nesupranta, o man jis vis tiek patinka. Mes, Gida, ir kažkada namuose turėjom tokią diskusiją, kai pamatėm jūs per televizorių ir jau tikrai buvo labai irzli. Mm. Nu, jau aš jau galvojau, kad jeigu tai būtų nacionalinė televizija, ko gero būtų ir eikit pasiusti kai kurie personažai. Ir tada mano geresnioje pusė sako, tai įsivaizduoju, kokia jinai yra pavargus, kad jau šitai prie pramušė. O aš sakau, pati norėjo. Nieks nevarė varu į šitą, liaudiškai šnekant, galę. Kuri pusė teisės? Jūsų. Jasa! Gabija, matai, aš teisus. Nes aš, nu, ta prasme, aš nesiskundžiu. Ar aš dabar skusios, kad man ten galbūt uždavė kažkokį tai klausimą, kur man atsibodo jį atsakinėti iš serijos pakomentuokite tai. Ar kad aš tris kartus bandau paaiškinti kažkokį dalyką ir paskui vis vien gaunu tą patį klausimą. Ar kad, pavyzdžiui, Seime pakalbėjo ką nors, kas nors iš Lietuvos mizoginų kuopos herojų. Koks puikus apibūdinimas. Tai, nu, būna tų momentų, kai jau nebe, nu, ta prasme, kai kartais tikrai apsėmė tuos krūminius, nėra gerai. Gal geriau būtų, kad neapsemtų, nu, bet kai jau apsemė, tai... Tai tada kartais ir atsiranda tokios frazės. Kelias frazės pacituosiu, premjerė, pasakykit, ar jūs, pavyzdžiui, taip pat, nuoširdžiai, norėtumėt kažkurią iš jų atsiimti ir pamiršti? Nu, įsivaizduokim, ištrinam iš kolektyvinės sąmonės. Jeigu žmonėms nepatinka šį valdžią, šį premjerį ir ministrai, na, čia mes jau klasika šitą frazę tapo, 24 metais galės ateiti ir išsirinkti, kas patinka. Mhm. Jeigu būtų proga, nesakyčiau tos frazės. Nesakytumėt? Ar? Vėlgi, galbūt pasakyčiau kitaip, bet iš esmės tą patį. Todėl kad kai išimi iš konteksto, kuris buvo šitą konkrečiai frazę, gal jį atrodo šiek tiek čyki, bet iš esmės juk buvo labai aiškus kontekstas, kada šita diskusija buvo. Taip, tai buvo ponai iš tų visų organizacijų ar tokių sambrūždžių, kurie save vadina tauta ir kurie ėjo ir reikalavo atšaukti Tomą Vytautą Raskevičių dėl to, kad jis yra gėjus. Ten atšaukti tą ministrą ar aną ministrą dėl to, kad tauta reikalauja. Ir kai tai buvo diskusija su argumentu tauta reikalauja, nu, tai mano pastebėjimas buvo tas, kad tauta ateina į rinkimus ir išsirenka savo valdžią. O ne ateina mitinguoti ir pasako, kad arba surenka peticiją, peticijose ten, atrodo, surenka kažkokį tai parašą ir reikalauja atšaukti komiteto pirmininką dėl to, kad jiem nepatinka jo orientacija. Nu, tai vis tiek manau, kad demokratinėje valstybėje valdžios keičiasi per rinkimus.
Tai čia yra ta mintis, kurią norėjau pasakyti, tai gal ją taip ir pasakyčiau. Premjerė, kita frazė. Šude maudytis yra jūsų asmeninis pasirinkimas, nors ir kas vakarą tą darykit, jeigu jums malonu. Konkrečiai taikyta mūsų bendrai geriausiai draugiai Agnė Širinskinė, vėlgi Agnė, linkėjimai jums išlaikytis ten. Kartotumėt? Čia jau nepasakyta frazė, čia parašyta frazė. Tai čia buvo gal, proga pagalvot, perlą padėti šoną ir... Buvo ten ta istorija, kai ponė žiūrėjo kelintą valandą, aš rašau skundus etikos komisijai dėl to, kad jį mano patarėjus išvadino siautėjančius balkone, nors nei vieno mano patarėjo balkone nebuvo, tai na, šito būčiau nerašius. Jeigu galėčiau atsukti reikalą atgal, nerašyčiau. O jeigu būtumėt kaimynė su Širinskine, tiesiog, kad patytumėt ir susitikti. Agne. Atneščiau šokolado. Aš nenoriu nieko sakyti, premjerė, bet jūsų tas nepatarėjęs, jis šokoladą ir buvo atnešęs į Seimą ir bandė įkišti Agnei. Tai panašu, kad čia vis tiek turi kažkokių bendrų taškų. Gerai. Peržiūrėjus, dabar mes kalbėjom apie sėkmės istorijas, gerai, dabar yra kitas momentas. Sunkios patirtis, nuovargio kadencija, visas tas, nu, negražiai pasakysiu tą žodį, grūzas, kuris atkeliavo jums. Kaip jūs galvojat, kas buvo labiausiai nepelnyta, kas ant jūsų nukrito? O už ką gavo tai, ko nusipelnė? Per rinkimus pamatysim. Ar gavau, ko nusipelniau, bet šiaip rimtai, tai žiūrėkit, nu, negaligi kažkaip sakyti, kad čia tau kažkaip asmeniškai kliuvo. Nei tau tas COVID-as kažkaip asmeniškai kliuvo, jis kliuvo visam pasauliui, nei migracija tau asmeniškai kliuvo, nei karas tau asmeniškai kliuvo. Nu, nes... Jums asmeniškai kaip valstybės vadovui, nu, vyriausybės vadovui. Nu, tai tiesiog taip atsitiko, bet tai nebuvo kažkokia specifiškai Lietuvos izoliuota situacija, kur mes čia kažkaip virėm ir savo kažką prisivirėm. Kaip 9 metais buvo pasaulinė finansų krizė, taip dabar buvo daugiau mažiau dalykai, kurie palietė nu, arba visas, arba labai daug valstybių. Ir kai kuriam nu, karo realybėj, kuris vyksta kiekvieną dieną Ukrainoje, mes gyvenam jau beveik antri metai. Nors, aišku, karas tęsiasi gerokai ilgiau, bet turiu mintį toj karštojoje fazėje. Tai žinoma, kad norėtum, kad viso šito nebūtų. Nei kad COVID-o būtų nebuvę, nei kad nelegalios migracijos būtų nebuvę. Apie karą aš iš viso nekalbu, nes tiesą sakant, na, turbūt baisiausias dalykas yra suprasti, kad tavo draugai, tavo pažįstami žmonės, kurie yra tavo kolegos, kuriuos tu daug metų pažįsti, labai myli, kiekvieną dieną vat, gyvena tokioje atmosferoje, tokioje aplinkoje, tokioje grėsmėje, kurios tu net ten nuvažiavęs negali iki galo suvokti. Nes aš visą laiką, kai nuvažiuoju į Kijevą, aš suprantu, kad aš atsisėsiu traukinį ir išvažiuosiu. O tie žmonės lieka. Ir man tas yra, nu, man tas yra labai sunku, man morališkai labai sunku apie tai galvot kasdien. Ir dėl to su tuo sunku gyventi, bet nu, o ką daryti? Tiesiog turi dirbti savo darbą geriausiai, kaip sugebi. Man atrodo, didžiausia problema va, tokių didelių išbandymų metu yra net ne tai, kad yra pats išbandymas. O tai ir čia turbūt ne tik išbandymų, bet ir dabartinės realybės problema, kad mes beveik visais klausimais nu, suskylam į tokius labai radikalius ir labai tarpusavyje oponuojančius du pjūvius. Ne? Ta prasme, yra dvi dalys tokios labai, labai, kurios nu, labai toli viena nuo kitos yra tiesiog tokiam suvokime ir tu supranti, nepaisant to, kad žmonės, kurie turi gal kitą nuomonę negu aš turiu vienais ar kitais klausimais, kad tie žmonės už mane nebalsavo, aš tą suprantu, bet aš vis tiek esu Lietuvos ministrė pirmininkė. Ta prasme, aš turiu dirbti taip pat, kad ir tie žmonės nujaustųsi maksimaliai gerai. Ir kai mes ateinam į tokius kraštutinumus, na va, buvo COVID-as, vieni žmonės sakė, uždarykit visus kuo greičiau, ten, kodėl vaikai nuo kalniuko važinėjasi žiemą be kaukių. Kiti sakė, aš noriu mirti laisvas ir kur norėsiu ten mirti.
mėnesių. Buvo migracijos krizė, vėlgi dalis žmonių, paprastai labai jauni žmonės, sakė, nu jeigu kažkas nori čia vat Lietuvoje būti. Taigi mes turime visus priimti ir visiems būti atviri. Ir aš žmogiškai suprantu tą jų labai labai gražų norą ir tokią labai labai didelę širdį, bet kitoj pusėje tu girdi žmonės, kurie sako, šaudykim arba ten vos ne krokodilais užleiskim, ne? Nu kad ir su tais pačiais ūkininkais. Reiškia, yra vienoje pusėje žmonės, kurie sakys, aš čia turiu savo privačią nuosavybę, ką noriu, tą darau, kur noriu, ten statau. O kiti žmonės sakys, ne, reikia grįžti į kažkokį tokį idealistinį, galbūt 20 amžiaus pradžios Lietuvos kaimą, kur karvytės ganosi, paukščiukai skraido ir reikia, kad kažkaip vyriausybė padarytų taip, kad ta vat, žemės ūkio veikla, kur yra labai smarkiai industrializuota, ką mes puikiai matėm iš visų puikių tų traktorių, kurie stovi Gedimino prospekto išilgai, kad viskas, jau gamtai yra krantai. Ir tarp tų dviejų tokių labai tarpusavyje, nu atrodo, niekaip nesueinančių grupių, tu turi nuspręsti, kur yra saikas. Ir va ta saiko paieška, nu jinai yra pats sunkiausias darbas. Nes yra labai lengva nuslysti į kurią nors vieną pusę, labai lengva, tikrai nes pagundos yra labai didelės, bet tu vis tiek turi visada save sustabdyti, pasodinti ir pasakyti, kad žiūrėk, yra ir ta kita pusė ir reikia kažkaip rasti, nu tai, kas yra va, šitam konfliktuojančių požiūrių interesų šitoj kaltūne, jeigu galiu pasakyti tokį žodį, kas yra saikas. Na, bet yra tokių problemų, kur pavyzdžiui, kai jūs pabandėt jas pajudinti ir spręsti, tai tada nebuvo jokios polarizacijos. Visi susivienijo prieš jūs. Mokesčių reformą, pavyzdžiui. Visi, čia nebuvo jokio, vieningi kaip, mes buvom vieningi kaip kumštis. Gyvulių ūkis. Good for you. Good for us, yeah, thank you. O jūs vat vis bandot paaiškinti, kas apmokės atskaitas, ar ne? Kiekvieną kartą, kai prašoma daugiau pinigų viešajam sektoriui, premjerė aš tada daužau lėkštas. Aš daužau lėkštas. Daužau lėkštas ir reikia, kas apmokės atskaitas? Jūs esat įdomi kompanionė restorane, manau, kad būtų. Nu, ne, restorane aš esu visai neįdomi kompanionė. Aš tik dar primenu, jeigu jau dar užsiminėme apie COVID-ą, tai dar primenu, kad dar laukiam nacionalinės vakcinacijos informavimo kampanijos starto. Tai. Pasakysiu ministrui. Jo, kad laukiam, tikrai, manau, kad jau ant dienų. Bet aš dar kalbu, gerai, mes kalbėjom dabar apie globalius dalykus, bet dar jūs ištiko ir lokalinės nelaimės. Aš suprantu, kad pavyzdžiui, profesionaliausia akių vartytoje konservatorių partijoje yra Radvilė. Nu tikrai, ne žiauriai profesionaliai varto akis. Bet jums nesinorėjo užversti akių ir paklausti, kodėl mums, kaip pavyzdžiui, dar pedofilijos skandalą gavot ant savo galvo? Nu, čia yra dalykai, kur gali savo uždavinėti klausimą, kodėl mums, bet šitas klausimas neturi jokios prasmės. Nes tiesiog labai, labai gaila. Ir čia ne dėl to, kad mums ar kažkam kitam būtų atsitikę. Ta prasme, ar jūs galvot, kad aš būčiau apsidžiaugusi, jeigu tai būtų atsitikę kokiai nors kitai politiniai partijai. Aš net nevardinsiu jokios, kad ko nors čia netyčia neužgaučiau. Ta prasme, apskritai, tai galėtų būti žmogus su jokia partija nesusijęs. Vis tiek yra, ta prasme, tai yra nusikaltimas ir galimai padarytas, nes byla vis dar yra, kiek žinau, nesibaigusi ir teismo sprendimo vis dar nėra. Bet kaip ten bebūtų, tai nu, tu gali galvoti, kodėl tau, bet kokia prasme tai buvo. Čia labai pragmatiškas požiūris. Ne, tiesiog čia nei pragmatiškas, nei nepragmatiškas, nes juk ne. Ta prasme, jeigu būtų kažkokia, aš jau tą esu sakiusi, man tikrai nemalonu apie tai kalbėti, bet dar kartą galiu pasakyti, kad jeigu būtų kažkas, kas būtų leidę įtarti kažkokį netinkamą elgesį ar kažką, nu, ta prasme, tikrai niekas, nei Radvilė su visu savo nuostabiu ir labai, labai, labai romiu būdu, nei aš, nei niekas kitas niekada nebūtų to palikęs. Ta prasme, nebūtų buvę taip, kad kažkas būtų dengęs, dangstęs ar kažką panašaus daręs. Mums visiems tai buvo, nu, toks, žinot, vat, nukrito nuo gelžbetonio blokas, nukrito ant galvos, nu, nukrito ant galvos. Labai, labai, labai baisu ir netgi ne kad mums tai atsitiko, o kad apskritai taip yra. Bendras nusivylimas viena svarbiausių, galbūt ir daugiausiai iečių reikalavusių kovų, kurią turbūt vis dėlto jūsų koalicija pralaimėjo. Aš kalbu apie civilinės sąjungos statymą ir partnerystę, kuris panašu, kad nebus priimtas. Ir panašu, kad jau galvelės yra nuleistos ir mes
liekam už nugarų tikrai nemažai daliai valstybių, į kurias mes norėtume lygiuotis. Kaip jums pačiai šita situacija? Kiek teko dabar bendrauti su labai, labai jūs rėmusiai žmonėm, jie sako, mes turėjom tokį langą. Čia paprasti žmonės, ne politikai. Sako, mes turėjom tokį langą. Mes turėjom, ir dabar tas langas gali užsidaryti. Ilgam. Ir va čia jiems yra turbūt vienas iš tokių skaudesnių momentų. Man tas momentas irgi yra skaudus, tik tai tiek, kad aš netaip žiūriu į situaciją, okay. Kad mes čia turėjom langą dabar ir tas langas užsidarys. Nes, nu, čia šiaip nuo žmonių priklauso. Jeigu žmonės norės, kad tas langas užsidarytų, jis gali ir užsidaryti. Bet jeigu vis dėlto tie žmonės, kuriems šitie klausimai yra svarbus, atitinkamai rinksis savo politinės preferencijas Seimo rinkimuose, tai tada galbūt kaip tik tas langas daug plačiau prasivers, negu kad jis buvo prasivėręs dabar, nes mes taip vėlgi labai, labai greitai ir labai kategoriškai daryti išvadas. Prisiminkim 2017 metus turbūt, kada projektas buvo pateiktas, kai mes buvome opozicijoje. Už projektą pateikimo stadijoje balsavo 29 žmonės Seime. 29 žmonės, iš jų 15 konservatorių, o 14 ten liberalų ir galbūt kažkiek socdemų. 29 žmonės. Anai pusėj, nu, ana pusė tai tie žmonės, kurie turi kitą nuomonę, ne kažkaip kitaip nesupraskit. Nereikėjo net mobilizuotis, kad tas įstatymas net nebūtų pradėtas svarstyti. Šį kartą Seime dvi stadijas vyko, nu, kaip ten bežiūrėtum, bet rimta politinė kova. Ir tiesą sakant, todėl dabar yra labai apmaudu. Kad labai mažai trūksta. Nes mes praėjome pateikimo stadiją, praėjome svarstymo stadiją ir dabar yra priėmimo stadija, kuriai reikia 71 balso. Ir 71 balso mes neturim, bent jau šiuo metu. Ir dėl to yra apmaudžiausia, nes tas skirtumas yra tikrai gana nedidelis. Bet vėlgi, grįžtant prie nu, tos galimybės, ane, taip aš... Kai mes diskutavom dėl koalicinės sutarties ir vertinom galimybę, sakykime, šitą įstatymą priimti, tai akivaizdu, kad nu, jeigu būtų sutarimas koalicijoje, tai nebūtų reikėję kažkaip atskirai dėl to tartis. Tai būtų buvę vyriausybės programos sudėtinė dalis ir tiesiog vyriausybė būtų tokį projektą atnešusi. Bet aš juk labai gerai žinau, kad aš negaliu kai kurių savo kolegų įtikinti nepaisant to, kad na, mūsų frakcijos tikrai absoliučiai didžioji dalis už tą įstatymą balsų, ir tai yra daug balsų, tai yra 30 plus balsų, nu, ta prasme, tai yra didelis balsų kraitis šitam sprendimui. Ir aš dėl to džiaugiuosi, nes kai kurie kolegos mano, kurie praėjusiame Seime nebalsavo už įstatymą, dabar jau už jį balsuoja, o kai kurie mano kolegos, kurie dabar dirba Europos parlamente ir praėjusiai kadencijoje buvo šiek tiek skeptiški, dabar yra vieni iš tokių tvirčiausių įtikinėtojų, kad tą įstatymą reikia priimti, nu, bet mums vis dar trūksta balsų. Aš tiesiog skaičiavau, kad tos partijos, kurios yra pasižadėjusios priimti šitą sprendimą savo programuose, balsuos. Programos, šmogramos. Tai nu, kas ten jam laikosi? Nu, žiūrėkit, Andriau, nu, vis dėlto yra tam tikra... Yra vis dėlto tam tikra savigarba. Ne, okay, ten tie mokesčiai, nesvarbu, kad mokesčių reforma atitinka ten kokios nors socdemų partijos programą, nu gali gerai nebalsuokit, suprantu. Bet čia yra kitas dalykas, čia yra žmogaus teisės. Galiausiai paimkim tos pačius asmenvardžius. Ten buvo koalicija per, nu, visą Seimą išskyrus galbūt ten valstiečių žaliuosius ir dar ten vieną kitą grupę, iš visų politinių partijų žmonių buvo, kurie parėmė tą įstatymą ir dėl to buvo 80 ten su viršum balsų. Tai čia, nu, man kažkaip irgi atrodė, kad jau kas, bet kairieji tie, kurie save vadina tikrais kairiaisiais, nu, jie tikrai parems, nors tegul jau ten mūsų frakcijos 14 žmonių niekada nebalsuos, nors aš nežinau, ką sakyčiau. Nors, man atrodo, tai yra neišmintinga, netoleregiška ir bet koks nuosaikus politikas turėtų norėti, kad šitas įstatymas būtų priimtas. Ir ne todėl, ar jam ten labai patinka, ar nelabai patinka, ar jis labai čia nu, gerbia žmonės nepriklausomai nuo jų orientacijos ar kažkokių kitų dalykų, bet tiesiog tai yra vienintelis būdas nuimti temą nuo stalo. Nes temos nuo stalo nuimti kitaip neįmanoma, jos į stalčių negali pakišti, nes žmonės yra, jie nori, kad jie būtų girdimi. Jie turi nori, palaikymą. Jie turi ir palaikymą, ir jie nori kažkokio elementarių teisių, elementarios higienos. Ir čia nu, tiesiog tu negali tų žmonių užčiaupti, nu čiagi ne Rusija, ne Baltarusija, ne uždrausė LGBT judėjimo, ar kaip ten jie vadina tą organizaciją, taip sakant, kairia rankių organizacija arba ten žaliakių organizacija, nu, va, maždaug panašiais principais. To niekada nepadarysi.
Bet ką tu suteiki, nepriimdama šito įstatymo, tu suteiki teisę amžiną marginalams turėti darbotvarkę, kai jokios kitos darbotvarkės jie neturi. Jie neturi jokios darbotvarkės apie infrastruktūrą, apie mokesčius, apie ekonomiką, apie gynybą, apie nieką. Jie turi tik šitą vieną darbotvarkę. Ir tu iš esmės maitini jų darbotvarkę. Tai man atrodo, kad net ir tiem mūsų kolegos, kurie, nu, tarkim, laiko save labai, labai tikinčiais ir mano, kad dėl tikėjimo sumetimų jie negali šitų sprendimų paremti. Nu, aš vis tiek netaip į tai žiūriu. Visų pirma, man atrodo, tai yra žmogaus orumo klausimas. Visų antra, tai yra tokio elementaraus racionalumo klausimas. Gaila, kad šitų mano argumentų vis dar nepakanka. Bet aš vat galvoju, premjera, vis dėlto. Nu, aišku, čia galima teisti. Mažai, kad trūko, kiek nedaug balsų trūko, ar ne? Bet dabar prisimenant, žiūrėkim. Vilniui kažkada irgi trūko labai nedaug balsų. Ir Zuokas žinojo, kaip tos balsus susitvarkė. Ir žinojo, ir žmogus pasidarė. Taip, reikėjo kažką išvesti į Molėtus, į sodybą. Kažkam reikėjo pagrasinti, kažkam reikėjo kyšį duoti. Yra, matot, kai nori, randi sprendimą. Tiesiog toks... Nu, kaip jums pasakyt? Nerimi niekas neplaukė, bet nėra taip, kad neskaičiuotumėm. Bet skirtingai nuo Zuoko rinkimo meru, kai reikėjo tiesiog daugumos balsų, ne, čia reikia 71 balso, tai jeigu išvežiosi kažkur tuos žmonės, kurie nepritaria, tai vis tiek balsų dėl to nepadaugės. Būtų įdomus toks variantas, kai masiškai yra išvežiojami Seimo nariai į kažkur. Premjera, paskutinis klausimas, jau jį pasilikau desertui, nes turbūt aišku, apie kokią temą bus. Į klausimą, labai buvo įdomus jūsų interviu metų. Kolegė paklausė, ar čekiukai buvo nesėkmingiausias jums praėjusių metų įvykis? Jūs atsakėt, žiūrėkim globaliau, Lietuva nepatiria tų problemų, su kuriomis kasdien susiduria Ukraino žmonės. Toks autizmas neprastas, pasirodė man. Ne, aš jau dabar nesimenu, galbūt, žinot, kai interviu būna, tai... Čia tie išskirtiniai interviu su... Jo, bet ten būna taip, kad ir viso to srauto, kurį man pavyksta pasakyti, nebūtinai į visą interviu sudeda. True. Tai gal taip pradžia, gal taip atrodė, bet aš turbūt tą mintį iki kažko privedžiau, taip pat iki kažkokios logikos, bet kad tai laikyti didžiausią nesėkmę, nu, ta prasme, ne, aš taip negalvoju. Ok, bet jeigu dabar grįžkim prie čekiukų skandalo, prie kolektyvinio tokio... Nu, nežinau, gal susidrumstimo, aš tai pavadinčiau jį, ir užmuštos ministrės, pasak gerbimos Juknevičinės, kur ministrė užmušėm. Nu, kad aš ją mačiau vakar, buvo gyvat. Nu, čia cituoju Rasą Juknevičinę. Vėlgi, Briuselėje matosi geriau. Praėjus jau tam tikram laikui ir... Šitam visam projektui įgavus tokią jau ramę tiekmę, tai yra mes toliau viešinam, STT toliau daro iki teisminius tyrimus, tada atsiranda jau ir tyrimai, įtarimai, ir tada spenduojasi arba nesispenduoja. Kaip jūs dabar vertinat tą situaciją, kuri, nu, daug ką tikrai apsulbino? Pačią situaciją dėl čekiukų ar... Gal labiau dėl jūsų, kad jūs pasileidot plaukus ir bėgot laukais. Nu, toks susidarė įspūdis. Susidarė toks įspūdis galbūt kam nors, bet vėlgi aš turbūt esu bandžius paaiškinti, kodėl tai buvo. Mm. Nu, todėl, kad tiesą sakant, aš neturiu jokių priekaištų tamstai dėl tyrimų, nes čia visos šitos kanceliarinės ir visos kitos puikios pagundos politikų darbe. Man visą laiką asmeniškai, kaip politikai, kėlė tokį, kaip čia pasakyt, noras su tuo neprasidėti. Tai aš sakau, lengva sakyti, kaip pati nieko nepaimė. Yra žmonių, paskaitykit komentarus. Aš esu kartą mažius komentarą, kur buvo parašyta, jinai žino, kaip kitaip pavogt. Kas yra šiaip? Po kažkokiu tai tekstu apie parlamentinės išlaidas. Nes man visą laiką būtent taip ir atrodė, kad yra pinigai, kur tu visada plavinėjai tokia labai labai slidžia linija. Kur gali būti viskas labai gerai, nu, bet vat, ar tu tikrai tiek daug tų saldainių, gėlių, ten visokiausių kitų dalykų, ten vat,
tikrai tau jų visų reikia. Ir ką tu ten darai, ir ar kur tu ten važinėjai, ir kiek kartų tavo mašina genda, kad kaip atrodo, kad nu, vat, kai uždraudė Karbauskis mašinas nuomotis iš parlamentinių, tai tada atrodo, kad nu, visos sugedusios tiek, kad reikia kiekvieną mėnesį kapitaliai remontuoti. Ir suprantu, ten mašinos brangios, didelės, kartais neblogesnės už traktorius, tos, kurie buvo atvažiavę šiandien, bet, nu, ir sakau, tu tarsi ir viską gerai padaryti, tarsi taip ir galima, bet vat, nu, visą laiką toksai kaip su tai šaukšteliai atsirado, vat, o tas jausmas vis tiek liko. Ir dėl to mano sprendimas buvo toksai, kad aš nenoriu su tuo prasidėti ir aš neprasidėsiu, aš nesiaiškinsiu, nes tai yra, nu, žmonės pasakys dabar, kad tai, ką aš sakau, yra baisu, kad tai yra maži pinigai, kurie gali visiškai sudeginti bet kokią politiko reputaciją. Ir dėl to aš visą laiką Seime sakiau, kad reikia baigti šitą dalyką, jeigu reikia tikrai pagal konstituciją ten tų parlamentinių išlaidų, pasilikim tuos 100 eurų nuomai kokiai nors ar kažkam, kas yra absoliučiai aišku ir vienareikšmiškai, ar ten telefono kokioms nors išnors ir su telefonu, kaip pamačiau, galima. Galima. Įvairių dalykų padaryti. Bet nu, Seimas to dar nepadarė, bet savivaldoj iš pradžių, kai buvo siūlymas irgi tą patį padaryti, ta prasme, bent jau sunormuoti labai aiškiai, ne, nes savivaldoj tai dar yra dar kebliau, nes ten nėra darbo užmokesčio, ten žmonės dirba šalia kitų darbų ir taip toliau ir panašiai, ir tas, ar čia atlyginimas už darbą, ar čia kompensacija kažkokia, nu, ta prasme, tas ta tokia pilka riba. Ir paskui labai greitai Seimas priėmė vis dėlto tą sprendimą ir viską labai greitai sureglamentavo. Labai gerai. Mhm. Dėl to labai džiaugiuosi. Tai čia vat, yra tas visiškai pozityvus side effectas. Bet kas man nepatiko to istorijoje, dėl ko aš to tikrai buvau labai pasipiktinus ir kas dabar labai, labai puikiai tvirtinasi iš tų jūsų vėlesnių tyrimų, kad čia yra ta istorija, kur nėra šventų politiniam lauke. Nepaisant to, kad nu, aš ten asmeniškai neturiu kažkokio tai santykio su parlamentėm išlaidom ar partijos pirmininkas Gabrielius jų irgi neturi, bet nu, vis dėlto yra tikrai pakankamai Tėvynės sąjungos narių, buvusių ar ten narystę sustabdžiusių, kur nu, įvairiai ten tą antakį gali kelti, matydamas daug visokiausių kortelių ir nuolaidų kortelių, bet tai yra viso politinio spektro problema. Ir kai kažkas nusprendė, čia politikai nusprendė, ta prasme, aš čia tikrai neturiu jum jokio priekaišto, bet politikai nusprendė, kad va, trys ministrai, nukirskim jiem galvas ir tada tarsi va, visa politinė sistema išsivalys. Nu, taip. Bet čia yra logical fallacy, ta prasme, čia jūs sugalvojat, kad taip jie nusprendė. Ne, kad taip, iš esmės to buvo reikalaujama. Bet kas, kažkas sakė, kad nukirskim tris galvas ir tada visi kiti bus išvalyti. Iš esmės taip, ir tada pamirškim šitą temą. Kas taip Nes čia viskas yra vyriausybės problema, juk buvo vyriausybės krizė. Tai nebuvo vyriausybės krizė. Tai buvo politinio spektro krizė viso, kuriame taip, nu, ten klausimų galima buvo turėti ir tiem politikam, kurie buvo vyriausybės nariai, bet taip. Tai nebuvo vyriausybės krizė. Taip, bet ir visą tai bandyti pateikti kaip vyriausybės krizę, nu, man atrodo visiškai, kad tam nėra jokio pagrindo. Bet man atrodo, partiečiai ploja. Eisim toj pažiūrėsim. Jo, bet nuo kada opoziciniai politikai pradeda diktuoti jums, ką reikia daryti? Nes tad, tarkim, man susidarė įspūdis, kad būtent buvo labai griežta reakcija į tai, ką daro opozicija. Opozicija rado progą ir pamėgino, o pabandykim. Jo, tai kai opozicija... Nes dusinimas, jeigu žiūrėt pagal medijos dėmesį, tai taip, natūralu, kad ministrams buvo didžiulis, bet žiūrėkim, koks buvo didžiulis ir Sinkevičių dėmesys su visam spaudos konferencijom, su jo ašarom, su jo ramybė kapuose ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Būsimajam premjerui, kuris potencialiam būsimajam premjerui, nu, dabar jau turbūt sunkiau bus jam, bet taip. Tai žiūrėkit, kai opozicija sako, vyriausybė blogai dirba, ten tas ministras blogai dirba, šitas blogai dirba, tas ne taip daro ir taip toliau. Čia yra, nu, man kaip ir okei, aš visiškai pritariu šitam žanrui, nu, nes taip opozicija veikia. Bet čia buvo toks, nu, mano supratimu, bandymas savo beždžionę nusijimti ir dar uždėti dar ir savo beždžionę. Bet čia dabar apie beždžionę, konkrečiai, ne apie šunį kalbat. Apie ne, čia kalbu apie tą posakį, kad nu, vat, nuėmiau beždžionę nuo savo pėties ir bandau uždėti kitam. Ir taip tarsi pasislėpti už visos šitos istorijos, nes tarsi mūsų čia nėra.
Nes daug buvo moralės visokių paskaitų, paskaityta mums ir tos pačios Vilijos Blinkevičiūtės ir kitų opozicinių politikų. O paskui pasirodė, kad surprise, surprise, pasirodo, nėra čia šventų partijų, išskyrus tas partijas, kurių nebuvo gimusių ir jos, ačiū Dievui, nespėjo gal ten labai kažkaip sudalyvauti. Bet tai man sakau, man tas atrodė šitoje situacijoje, ne tai, kad opozicija ten man kažkokį bando sukurti kažkokį nepatogumą. Tai yra opozicijos darbas. Bet tada, kada jau opozicija bando ir savo problemas į mane suprojektuoti, man pasirodė, kad šito yra kažkiek per daug. Gerai, atsukam laiką atgal. Vėlgi, turim tą pačią situaciją, tą patį vakarą, kai breikina šiugždinienės skandalas. Ar daro taip pat? Va dabar, jau praėjo pusę metų, mes čia kalbėjome apie tai, ar kažkaip kitaip elgtumės. Ar elgtumėtės ir jūs, ir partijos kolegos, ir Gabrielius Landsbergis, nu, aišku, negalite sakyti, kaip, bet bendraja prasme, konservatorių partija. Ar jūs manytumėt, kad jūs galit tai padaryti, ar dabar darytumėt visiškai kitaip, ar kaip kitaip darytumėt? Na, man atrodo, kad čia yra vėlgi mąstymo falas šitoje vietoje, kai tu iš šios dienos žinojimo dabar bandai atsukti tą situaciją atgal ir pasakyti, va tada tai aš tada gal va tai va būčiau padaręs arba šitaip tai būčiau nedaręs. Nu, žinant save, greičiausiai nu, tu vis tiek pasielgsi taip, kaip pasielgi. Ingrida, finišuojant ir žiūrint į rinkimų kampaniją, kokia ji bus, kiek reikės jums asmeniškai dar papildomų jėgų atrasti po nuostabios pusketvirtų metų kadencijos ir iš kur jūs jau ištrauksit? Aš turbūt tas jėgas išsitraukiu visada iš ten pat, nes, nu, kažkaip baigėsi diena, grįžti namo, kartais galvojau ten kliuksi ar mėšlas, ar pievos, ar šlapynės, ar kas nors, ar kažkokios kitos problemos. Bet paskui kažkaip išsimiegė, atsikeli, yra nauja diena, kažkokie nauji darbai, nauji uždaviniai. Ir aš, nu, esu kažkada galvojusi, į ką man tai panašu. Būna tų, kad atrodo daug tokių, daug rūpėšių, daug problemų, daug visko sukrito, bet toks nepolitkorektiškas romanas Vėjo nublokšti, kur esu kažkada skaičius ir ten buvo tokia labai šauni herojė, kuris sakė, aš apie tai pagalvosiu rytoj. Ir vat kai gali savo pasakyti, kad aš apie tai pagalvosiu rytoj ir kažkokią dalį dalykų vis dėlto pasidėti į šoną, kažkaip savęs neįtrinti ir ten nepalaidais plaukais pasileidus jau nebėgioti, jeigu jau tikrai gali. Tai dažnai būna taip, kad tas rytojus nebūtinai ir ateina. Nu, ta prasme, rytojus ateina, bet rytoj ta problema atrodo visiškai kitaip. Tai, nu, aš tiesiog, nežinau, aš myliu žmonės, aš iš žmonių pasikraunu energijos, man atrodo, kad tiesiog gyveni, dirbi savo darbą geriausiai kaip sugebi, netobulai, nes tobulų turbūt nėra ir žmonės tą vertina. Ta prasme, ir jie vertins ir per rinkimus, vienai par kitai. Kągi, ačiū, Ingrida Šimonytė, šį vakarą buvo su mumis. Žinau, kad paprastai čia politikus labai baudžia per rinkimų kampaniją, kai jie duoda dovanėlės rinkėjams. Bet aš manau, kad VRK turėtų labai sudėtingą galvos skausmą, kai atvirkščiai įvyksta, bet mes jau turėjome ne vieną disputą su VRK, tai jeigu norit apskūsti, tai tikrai galite apskūsti, bet norėčiau Ingridai Šimonytei įteikti tokią įspūdžio dovanėlę iš mūsų draugų, gera dovana, daugiau negu 3500 įspūdžio dovanų. Ingrida, šiek tiek atsipalaidavimui ir mano atsiprašymas už tai, kad Perla šį vakarą buvo ilgai viena, tai... Nu, jau jinai jūs aplotų. Taip, ačiū labai. Ačiū. Ingrida Šimonytė šį vakarą buvo čia, laikytės ten studijoje. Ačiū labai, premjerė. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Arba dar kitaip, ačiū, kad žiūrėjot. Jei norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokit Laisvės TV kanalą.